Kodėl nepavyko rungtynė šiandien? Žinau, pradžioje tai kažkaip per daug gal išėjom tokie susikaustę, pirmas čempionato varžybos, tai natūralu, bet turėjom greičiau visko to atsikratyti ir per daug švaistę metimus, čia tokie lankai kietesni, mums reikėjo gal daugiau iš pakrepšio versi tą žaidimą. Gynyba, sakykime, buvo tokių momentų, kur buvo blogų, bet tai nebuvo tragiška, bet palimė, mes neišpildėm savo derinių, jie mus išmušė iš savo žaidimo, ir, o paskui nepataikė net ir laisvį. Treneris minėjo, kad išėjot kaip nugalėtojai, ar neužmigdėte favorito atitėti jūs? Nežinau, nemanau, aš ką žinau, iš šono kaip treneriam vienai patruoja, gal aš galvoju, kad išėjome mes kaip tik gal daugiau, kaip tik mums reikėjo jaustis daugiau pasitikėjimo gal, bet nu sunku čia pasakyti. Sakau, tas jaudulys buvo ir tas mums nepadėjo. Gal apie Makedonus kelius žodžius, ko galima rytoj laukti? Pirmas dalykas, mes negalime čia liūdėti, nes liko nedaug laiko kitų varžybų. Čia jau nieko nepakeisi dabar, o ką, bus vėl sunkios varžybos, jūs įmatėte kokią Makedonų komandą, bet neturim teisės klysti ir aišku, pagrindinis dalykas bus sustabdyti Makalebą ir jų metikus, taip kad laukia sunkios varžybos, reikia pasiruošti tam per tiek laiko, kiek turim. Man šiandien 35 minutės aikštelėje praleidote ir kitose rungtynėse panašus laikas, ar čia tiesiog nuo rungtynių priklausė? Tai matot, čia ne man klausimas, treneriui, aišku, gavau to poilsio ir nebuvo, kad ten labai blogai, bet nežinau, čia matyti varžybos diktos, kiek žaisiu. Man tai kas sunkiausia, žaidžiant gynyboje prieš tokį žaidėją, kaip buvo Makalebas, kalbant apie Rygelos? Aišku, sunkiausiai tai sustovėti gynyboje, kaip jisai įsibėgėjo, nes numatyti greitis nežmoniškas ir tikrai reikia laikyti atstumą, bet kartais net laikant atstumą, jisai, jeigu leidė jam įsibėgėti, jisai eina kaip uraganas ir tikrai tada sunku jį sustabdyti, nes jisai po tų pasiveržimų ir aukštai šoka, jeigu eina padėti gerai numetą, taip kad bus darbą.